Labas vakaras, brangus krepšinio aistruoliai. Čia BetSafe LKL pirmenybės ir tiesioginė transliacija iš Žalgirio arenos. Kauno Žalgiris, Pasvalio Pieno žvaigždės. Toks yra antrasis abiejų komandų mačas BetSafe LKL šį sezoną. Na, grįžtant prie Šaro apie Luką Lekavičių, Šaras sakė, jog net ir po dviejų sezonų Panathinaikose viską labai gerai atsimena Lekavičius. Gal techniškai žaidėjas, puikiai kamuolį valdantis abiem rankomi verslus, gali žaisti ir pirmuoju ir antruoju numeriu. Rigonio taškai. Čia vėl su nugarinė užtvara derinys. Domarkas iš trijų taškų zonos ir štai taip. Dominikas Domarkas, na taip, turbūt Pasvalio vadovus įtikino jo pasirodymas, na čia Džioko Lengdylo taškai, jo pasirodymas būtent prieš pienus. Žvigiris prašė kamulio, Gylonas niekam jo netuota, koks sudėtingas metimas. Na, vidutiniškas prastokas metikas, vidutinės distancijas yra vidurė. Oi, kaip už nugaros paliko Rokas Jokubaitis, koks puikus klaidinantis judesys. Vėdavau grįžti gynybartą, tame ketvirtie praėjo 28 taškus. Zėlius metą nepabūgęs iš keltos. Na, žinau, aukštą. Ta Gėdos valandėlė ir pakeitė Gediminas Petrauskas Thompson, Paulius Petrilevičius vėl aikštelėje. Jokubaitis! Na, įvertinti spalio ketvirtą dieną, kai čia Kaune Žalgiris varžysis su Baskonija. Edgaras Ulanovas perima kamuolį ir viena ranka debina krepšį dėjimu. Jokubaitis ir Lekavičius. Gebenas! Martinas Gebenas. Čia didžiausia šurmulį kėlė Lukas Lekavičius ir Rokas Jokubaitis. Puikiai įsilėja į rungtynes. Laporniko tritaškis, prieš tai matėme netaiklų Pereso metimą. Jei pirmąjį kelnį pradėjo toks vangokas ir apsimiegojas, dėl to kelnį laimėjo Pieno žvaigždės. Lapornikas iš toli netakuoja, Domarkas tą daro drąsiai, nepaisant to, jog prieš tai pramedė. Pasiūrėjo, aš kaip kovodamas dėl atšokusių kamuolių. Tikrai taip. Laužė. Žanga, štai kaip trūksta įgūdžių gynyboje lydėjus, jeigu į Petrilevičius. Jeigu vino trumpam gynybą Lasenbergas ir Petrilevičius. Sudėtingas Pereso metimas, virtuoziškas. Dabar jau iš esmės bet ką. Gilonas Rokas Jokubaitis. Puikus kojų darbas. Lendylas prieš Domarką pastebė Jokubaitį, nepagaili perdavimą. Rokas Jokubaitis, jis jau mėgaujasi krepšiniu. Domarkas su Petrilevičiumi, Petrilevičius prieš Gebeną. Dešinę ranką persimetė kamulį ir truputį pasisekė. Žodžiu, krepšininkai šiandien turi minusinius, naudingumo balus. Pasikarsto ant lanko ir... Kušiūnas iš labai toli, dėja 81-47, bet CFL čempionato startas dar viena įtikinama Žalgirio pergalė.